pienų duodate? Mhm. Nu, va, tai veršiai tokie daugdinėja, žinai, šitie va. Aha. O tikros karvės, jos, aš, kur, jos paklausiu, telio, kur jos, bet jos laukuose yra, žinai, tai išvarytos jos. Aaa. Jas parvarys kapnelis, žinai, tvartų, bet tai melžia, žinai, tai anan naujan, žinai. Aha. Čia senas, ar ne? Senas tvartas, o naujas ten yra. Nu, tai toliau, va, ne? Nu, už šito senas, naujas. Nu. Aha. Ir jos parvarys melišti, tik mažum, kad parvarys eidą būšim. Nu, taip, aha. Pasdarysi, nu. Gerai, gerai. Galėsime įtą aplankyti.